Sveiki. Kovo pradžioje vyksime į humanitarinę misiją Filipinuose. Šį kartą aš vyksiu su savo sūnumi Mažvidu. Kodėl aš imu savo sūnų į tokią tolimą misijinę kelionę? Be abejo, mes mokėsime daugiau, tai šeimai kainuos brangiau, bet mes laikomės kelių įsitikinimų. Pirmiausia, mes galvojame, kad buvimas kartu su vaiku, tai yra mentorystė, yra labai svarbus dalykas. Ne tik akademinis lavinimas iš knygų, bet taip pat iš bendravimo, praleisto kartu laiko. Taigi, tai bus laikas kartu su mano sūnumi. Mes taip pat galvojame, kad labai svarbu perduoti mūsų šeimos vertybės. Tai yra rūpintis stokojančiais, prisiliesti prie skurdo, prisiliesti prie tų žmonių, kurie gyvenime yra labai nukentėję. Tai mums labai svarbus dalykas. Ir trečiasis argumentas yra tai, kad mes norime, kad mūsų sūnus, mūsų vaikai pažintų pasaulį. Ne tik iš holivudinės pusės per tam tikrus rožinius akinius, bet pamatytų išties skurstančių žmonės, pamatytų, kaip galima tarnauti jiems, pamatytų žmonės, kurie dirba su skurdu, kurie kovoja su skurdu, kurie dirba su skurdesančiai žmonėmis ir kad jisai įgytų tam tikrų patirčių. Taigi mes įgyvendinsim mūsų misijos tikslus, darbuosimės kartu su mano sūnumi. Jeigu norite paremti mus, galite tai padaryti paukodami mums, galite prisidėti prie priemonių, kurios reikalingos šitą misiją įgyvendinant. Arba tiesiog galite palaikyti mūsų maldą. Prisidėkite prie mūsų.